Greiti pietūs. Sveiki visi, čia Žinių radijos ir eteryje laida, kuri vadinasi Greiti pietūs. Ir pradėti norėčiau nuo to, kad labai nuoširdžiai mes visi, visas kolektyvas sveikinam visus, kurie labai žiūrėjo vakar krepšinį ir matė mūsų gražią, sunkią, bet garbingai išplėštą pergalę prieš tos, kurie valgo makaronus. O dabar aš noriu pasisveikinti su mano laidos svečiu, mano asmeniu geru bičiuliu, draugu Vladimiru Laučiumi. Sveikas, Vladimirai. Labas. Jūs esate, nepykit, kad aš jūs insiu čia, o ne tu insiu čia, yra tokia mūsų doktrina Žinių radijui. Pradėsime nuo to, kad jūs esat, anot Wikipedijos, baigęs vidurinę mokyklą Sankt Peterburge. Kodėl? Nes ten gimiau. Mhm. Ir kitos išeities neturėjau, nieks manęs ir neklausė, tiesą sakant. Tėvai gyveno, dirbo ten. Gerai. Ten ir baigiau. 89-ais atvykot gyventi į Lietuvą ir įstojot į Vilniaus universitetą. Kapsuko vardo dar tada? Bet jau nebeilgai. Mhm. Jau beveik iš karto ir nebeliko to. Jūs atvažiavote į Lietuvą į tokį dramatišką laikmetį mūsų. Jau trispalvė legali, jau senokai, bet kovo 11 dar neįvykusi. Jūs patekote į patį epicentrą laikijostėje. Koks buvo įspūdis? Įspūdis buvo puikus. Aš sąmoningai to siekiau, norėjau atvykti į Lietuvą, norėjau pasilikti. Ką ir padariau, nes jau po to, kai 89 metais įstojau į universitetą, likau Lietuvoje gyventi. Ir, žinoma, mano svarbiausia, didžiausias noras buvo Lietuvos nepriklausomybė. Net gražiausiose svajonėse nesitikėjau, kad viskas įvyks taip greitai. Niekas nesitikėjo. Ir kad pergalė bus pasiekta tokia ir taip greitai. Na, bet laimiai tai įvyko ir tai buvo tikrai nuostabus metai. Jūs puikiai atsimenat jūs, ne? Gerai atsimenu, taip. Kada jūs gimėt? Kiek jums metų yra dabar? Gimiau 72, dabar yra 43 metai. Mm-hmm. Tais laikais, aš puikiai jūs irgi atsimenu, po sausio 13 tragedijos praėjo laiko tarpas iki pat pučio, kuris vyko rugpjūčio mėnesį. Ne, 23 beros jis sutapo su... 19. Panašiai, kai mes galėjom matyti Muppet Show ir Gulbių ežerą, nes buvo tai sovietinė televizija kišo tai žmonėms, tam tik kad negautų žmonės informacijos. Labai dramatiškas laikas, net tie pusę metų pusiausio 13, kai atrodo, kad viskas baigta, kad nieko nebus. Ir staiga turim. Ne? Atsimenat puikiai. Jūs 91-93 tarnavot savanorių atkurtoje Lietuvos pasienio tarnyboje, ar tai tiesa? Taip tiesa, po Medininkų įvykių aš pateikiau dokumentus Druskininkų pasienio užkardoje, laukiau atsakymo, belaukdamas atsakymo nuvažiavau pas tėvus į Sankt Peterburgą, kur mane užtiko pučas. Mhm. Kaip tik pučio dienomis mes su draugu buvusiu klasioku vykome prie Peterburgo savivaldybės, prie Marinskį rūmų. Stovėjome per naktį laukdami žadėtosios tankų kolonos. Iš tikrųjų buvo labai įtemptas metas, nes jau tada buvo aišku, jeigu šitie laimės, tai galas viskam. Mhm. Ir, na, išgirdęs apie tankų, žinoma, pasiėmiau su savimi dujų balionėlį, nes kažko juk reikia gintis. Prieš tankus. Prieš tokią techniką. Taip, taip, taip. Na ir Lietuvos vėliavą pasiėmiau, mes tada buvom, aišku, labai pavargę per tą naktį stovė ir ryte atsimenu, priejo prie manęs lietuviai ir sako, klausykit jūsų vėliavą. Ne visai taip yra užmauta ant koto, ne geltona žalia atvirkščiai. Bet klaidą greitai išteisėme ir toliau stovėjome gerą pusdienį dar jau kai... Tai jūs matėte, iš stromo ją apvertėt. Tikrai netyčiau. Taip. Buvo tikrai baisu. Ta kart buvo baisu. Reikia vesti kontekstą jaunesnį klausytoją. Tuo metu buvo Rusijos žmonių tarpe gana palankus požiūris į mūsų nepriklausomybę. Tik skirtingai negu dabar. Dabar ten yra velniava, bet tada mes atsimenam 100-tūkstantinius mitingus Maskvoje, kuriuose Rusijos žmonės palaikė mus. Tai tas pats matyt sentimentas buvo ir Leningrade tuometiniame, ne? Taip, tai niekiek nemažesnis, bet aš kartu norėčiau padaryti vieną išlygą. Puikiai atsimenu pokalbius su Sankt Peterburgo žmonėmis, mano tėvų draugais, jų vaikais, su kuriais aš draugavau, su Peterburgo visuomenė, kuri norėdavo išgirsti apie tai, kas vyksta Lietuvoje, teko nemažai, aš tada labai jaunas buvau, žinoma, bet esu dalyvavęs keliuose susitikimuose, pasakojęs apie tai, kas vyksta, diskutavęs su įvairiomis auditorijomis, žinoma, tai būdavo akademinės auditorijos, bet juolab keistas tas įspūdis, kad nepaisant to, kad taip tai buvo inteligentiški liberalų žmonės, taip jie buvo nusiteikę prieš sovietinę santvarką, norėjo, kad jį griūtų,
Bet vis dėlto, kalbėdami apie Lietuvą ir kitas Baltijos valstybes, jie visada klausdavo, na gerai, tai kurkime tą demokratiją kartu, išsivaduokime iš Sovietų Sąjungos kartu, kam jums reikia tos nepriklausomybės, kodėl jūs norit būti atskirai, norit atsiskirti. Taip, taip. Ir šito masiškai nesuprasdavo net ir Peterburgo inteligentai, jiems atrodė, kad likimas kažkaip jau lėmė mums būti kartu, todėl tą demokratinę santvarką irgi turime kurti kartu, nereikia niekam atsiskirti, išlikime kažkokią federaciją, konfederaciją ar panašiai. Ir šito neįmanoma buvo perlaužti, praktiškai beveik 100% žmonės manė, kad be reikalo baltiečiai nori atsiskirti. Aš puikiai suprantu, apie ką jūs kalbate, ir čia yra klaida, kurią daro tiek vakarai, tiek liberalus vakarai, tiek Lietuvos kairieji liberalai, kurie traktuoja Rusijos inteligentą, Rusijos inteligentą kaip absoliučiai šviesų žmogų, štai iš tikrųjų nėra, jie indoktrinuoti su motinos pienoje priima imperinį mąstymą, net jeigu yra faini būtiniam pokalbėje prie Čerkos, taip sakant, net jeigu jie sako už mūsų ir jūsų laisvę, jie vis tiek neįsivaizduoja, kad mes galim būti be Rusijos. Taip, ir dabar situacija yra dar baisesnė. Mano mama neseniai lankėsi Peterburgė, buvo susitikusi, pasakojo su savo senomis draugėmis. Viena iš jų kažkada, na, viena visai 100% rėmė Putiną ir teberėmė. Nors Sankt Peterburgo mokslo akademijos darbuotoja labai šviesų žmogus atrodė, bet štai taip. O kita kažkaip susisgrybo, pamatė, kad yra bėda su tuo Putinu ir netrukus po 2000 metų jau suprato, kad ne. Tai nėra tas politikas, tas prezidentas, kurio tikrai reikia Rusijai. Na ir taip daug metų visai sveikiai mąstė. Ir štai visai neseniai jau po Krymo aneksijos. Okupendumo. Taip. Jos buvo susitikusios, na ir mama taip juokais paklausė, tai kaip dabar atrodo Putino veiksmai, sako, puikiai, Krymas mūsų, viskas, šitoj vietoj vėl įvyko lūžis. Viskas aišku, tiesiog. Viskas aišku, taip, ir net nekyla jokių abejonių, čia net yra Amerikos vakarų propaganda jų manimų, kuri susuko smegenis vargšams lietuviams, nieko nesuprantantiems, o Putinas šaunolis, Krymas jų, kaip ir turbūt dalis ar visa Ukraina. Va, tai jau ką daryt, mes dabar perinam prie klausimo, kurį aš esu užrezervavęs vėliau, bet kadangi jau dabar išplaukė. Ką daryt, kaip elgtis mums lietuviams? Ar jūs, dar vienas papildomas klausimas, ar jūs tikit kada nors, kad tai Rusijoje pasikeis, kad mąstantis žmonės Rusijoje atsikratys imperinio mąstymo? Tai, Algi, jeigu įsivaizduotume, kad aš esu politikas, gingdėvė, tai žinoma, kalbėčiau dabar taip, jokiais būdais nereikia painioti Kremliaus su visa Rusijos visuomenė. Tai yra visai skirtingi dalykai. Rusų visuomenė, aš tikiu, ir galbūt anksčiau, galbūt vėliau, bet tikrai ji pasikeis, ji bus demokratiška, ji bus liberali. Na, taip įprasta kalbėti, turbūt visi politikai privalo šitą litaniją mantra pasakyti. Šitą, taip, šitą mantrą pakartoti. Aš netikiu šitą mantrą, manau, aš kad tai štai Rusijos visuomenė yra visai kitokia, nei mes norėtume. Tas mūsų noras matyti reikalus gražesnius rožinėmis spalvomis, nei jie yra, tai yra tik mūsų noras, tai nėra nieko bendro su tikrovėmis. Mūsų ir vakarų apskritai, man čia visą ir vakarų, taip. Aš kalbu apie apskritai, apie vakarų požiūrį. Rusijos visuomenė deja yra būtent tokia, nedemokratiška, pati visuomenė. Pati visuomenė nori ir tokios valdžios, kokia turi. Ir tie Putino reitingai, mes galim ginčytis, ar ten 5% kažkas pridėjo ar nepridėjo, ar jie teisingi ar neteisingi. Aš manau, kad jie labai arti tiesos šiaip ar taip. Aš su jumis visiškai sutinku, aš manau, kad jie visiškai teisingi yra. Taip, ir tai yra deja didžiausia problema, ne tai, kas Kremliuje šiuo metu valdo, ne Putinas, apie kurį mėgstama kalbėti, o Jezau, koks kvailas, koks jis šioks yra noks, koks jis panašus į Hitlerį, viskas tvarkoja, bet ne apie tai reikėtų pirmiausia kalbėti, jeigu mes norime matyti problemos šaknis, o problemos šaknis yra būtent Rusijos visuomenė, kuriai reikia tokių kaip Putinas. Tiems, kurie jums priešgyniautų ir sakytų, kad jūs nusišnekat, aš norėčiau pasiūlyti labai paprastą dalyką padaryti. Tai yra tai, kai aš pats perėjau 2001 maždaug. Tai yra nueiti, prisiregistruoti prie bet kurio rusiško politinio domeino, svetainės, ne, prie bet kurio rusiško Delfi ar 15 minučių, jų ekvivalento, ir įeiti komentarus. Ir pagyventi tenai bent savaitę ir pasižiūrėti, kokie ten komentarai yra. Ir tada tikrai nušvis akise ir baigsis tie rožiniai akiniai staiga taps purvinai pilki. Gerai, jūs 96-2001 metais buvo Tėvynės Sąjungos Lietuvos konservatorių narys. Jūs taip dabar nesat narys. Kodėl? Kas įvyko? Jau seniai nesu, jau 14 maždaug metų ar 15 nesu, apskritai politikoje nebedalyvauju. Tada taip keletą metų dalyvavau, buvau ir tos partijos narys, ir jos valdybos narys.
Dalyvavau net 2000 metų Seimo rinkimuose šitos partijos sąraše. Nepatekot? Ne, tada pateko ar 8 ar 9, tai buvo triuškinamas pralaimėjimas šitos partijos. Na, ne, gal ne todėl, kad aš ten dalyvavau, nesuveskim dabar taip. Bet iš tikrųjų taip, tai aš gana aktyviai veikiau ir tos partijos ideologija atitiko mano politinės pažiūras. Tai viskas buvo gerai, tik tiek, kad nusprendžiau kažkurio metu, kad jau gana man tos politinės veiklos, norėjau daugiau akademinės ir žurnalistinės. Švietėjiškos. Na, gal ne visai, taip jau aš nepretenduočiau, bet tiesiog norėjau pakeisti darbą, pakeisti veiklos sritį, būti arčiau tų interesų, kurie jau tada formavosi, kai jau artėjo 30-metis. Mhm. Kokia yra dabartinė Lietuvos politinė situacija jūsų įvertinimu? Na, žiūrint, su kuo lyginsim. Jeigu lyginsim su savo svajonėmis, lūkesčiais, tai visuomet galime rasti problemų. Bet iš tikrųjų aš manau, kad situacija yra tokia, kuri leidžia džiaugtis. Kaip ten bebūtų. To, kaip mes gyvename, taip, kad ir kaip būtų ir visos problemos, visi rūpešiai, žinoma, jie niekur nedingsta, bet turime, manau, džiaugtis kiekvieną dieną tų galimybių, kurias mes turime gyvendami laisvoje šalyje, nes, na, tai yra tikrai išskirtinė istorinė galimybė Lietuvai ir laimiai kol kas nematyti tokių jau akivaizdžių grėsmių, kurias galėtų sugriauti šitą mūsų gyvenimą. Taip visada bus žmonių, kurie dejuos, kurie sakys, kad ne, viskas blogai, kad buvo vieniems geriau prie ruso, kitiems dar kaip nors geriau kitaip, bet tik ne taip, kaip jie gyvena. Mhm. Tai dalis jų išvyksta, dalis lieka ir juodina savo valstybę, yra ir tokių, bet na, vis dėlto aš džiaugiuosi matydamas, kad bręsta jau yra subrendusi karta, kuri neturi tokių kvailų nostalgijų ir kvailų sentimentų, kuri tikrai myli savo šalį ir yra pasirengusi jai dirbti ne tik savo, bet ir jai. Gerai, matosi, kad jūs daug rašot, nes jūs rezgat minti be klaidų ir gana greitai. Gerai, mes po pertraukėlės grįšim į studiją, šiandien svečiuojasi Vladimiras Laučius. Greiti pietūs. Grįžtame į studiją, svečiuose yra Vladimiras Laučius, politologas, žurnalistas, akademinės veiklos vienas iš veikėjų. Vladimirai, kiek jumise yra liberalumo siaurąją prasme? Ta prasme, kiek jūs sutinkat su Lietuvos liberalų sąjūdžio požiūriu politiniam vizijom? Na, sakyčiau, tai du skirtingi klausimai. Aš nemanau, kad liberalų sąjūdė tas liberalumas yra toks neginčytinas. Gerai. Aš matau, kad liberalų sąjūdis stengiasi būti labai nelietuviškai kalbant fainas, stengiasi parodyti labai daug gražaus vaizdo ir populiarių politikų, bet nebūtinai tie politikai yra liberalai, kaip mes puikiai žinome, stebėdami liberalų sąjūdžio veiklą arba jo pirmtakų. Prisiminkime, 10-metį liberalai buvo labai nepopuliarūs, gaudavo tik 1% per Seimo rinkimus. Ir tik Rolando Pakso atėjimo dėka 2000 metais jie puikiai pasirodė Seimo rinkimuose, bet ar jis liberalas, na, turbūt minčių gali kilti vairių. Turbūt mano Katinas didesnis liberalas, ne Rolandas Paksas. Katinas neblogas tokia. Ir dabar Aurimas Guoga taip pat yra politikas, kurio pono Guogos liberalumas, sakyčiau, nėra toks akivaizdus. O kas yra jūsų manimo Guoga? Avantiūristas ar socialdemokratas? Aš tik klausiu, aš nežinau. Aš manau, kad jis tiktų bet kuriai partijai, į kurią pasiprašytų ir kuri nuspręstų, kad jis jai naudingas dėl savo gebėjimo surinkti reitingo balsų, rinkėjų balsų. Bet, Vladimirai, būkim vieniami teisingai, labai sunku įsivaizduoti, kad jis būtų kas nors kitas negu liberalas. Na, ne, kodėl, man atrodo, kad nesunku. Na, jis galėtų, aš manau, prisitaikyti. Partijos populiarumas, vis dėlto liberalų sąjūdžio, aš turiu galvoje, populiarumas susijęs pirmiausia ne su jų liberaliomis idėjomis, bet su to, kaip jie sugeba veikti viešoje erdvėje, kokia yra jų politikos komunikacija, kaip jie sugeba atrodyti gražus, faini, tie tokie cool. Taip sakant, ir Šimašius rodydamas savo šaunamąjį ginklą, būdamas šauliu,
daro teisingą. Na, o tiek, kiek tame yra turinio, mes galime matyti iš kai kurių dalykų, kad ir neseniai vykusių, taip, visi šauliai, visi savanoriai, kai tik reikėjo pademonstruoti patriotizmą, bet kai valstybės vadovė iškėlė idėją vis dėlto ne 20-ais, o 18-ais metais padidinti krašto apsaugos biudžetą iki 2%, liberalų sąjūdis sureagavo labai skeptiškai iš jos pasiūlymą. Tai štai darbai su žodžiais ir gražiais vaizdais Facebook'e, kai jie fotografavosi visi šauliai, visi savanoriai, na, šiek tiek prasilenkė. Todėl aš nebūčiau toks tikras, kad įvairios liberalų sąjūdžio įvairūs veidai ar įvairios kaukės yra tikroji jų turinio širdis. Bet jūs balsavote Šimašius, spėju, ar ne? Ar jūs negali neatsakyti iš tą klausimą? Aš nuoširdžiai net neatsimenu dabar, už ką aš balsavau per savivaldos rinkimus, nes man jie tokie neįdomus atrodė ir tai, kas vyko Vilniuje, buvo taip nyku. Ne, šį kartą buvo mero rinkimai atskiri ir savivaldos rinkimai buvo tuo pačiu metu vykdomi, bet tai buvo skirtingi rinkimai vis dėlto, nes mera pirmą kartą mūsų savivaldos istorija renka žmonės, o ne pagal sąrašą, jis yra paskirimas jau pirmam posėdį. Na, iš tikrųjų, tradicinės partijos Vilniuje nesugebėjo iškelti ryškesnių kandidatų, tai pasirinkimas nebuvo labai jau didelis ir šiuo požiūriu ponui Šimašiui buvo labai geros aplinkybės dalyvauti ir laimėti. Bet, kaip jau sakiau, man liberalų sąjūdis nekelia pasitikėjimo, nes aš nematau turinio, aš nematau idėjų tokių, kokias tikėčiausi matyti iš liberalios partijos. Gerai, Vladimir, bet gerai, mes tą ir daug viešųjų ryšių pastangų. O liberalumo manyje kažkiek yra, bet tikrai negalėčiau pasakyti, kaip kai kurie mūsų politikai, kandidatai į svarbias pareigas sako, kad visa, kas geriausia ir iš tų pasiimų, ir iš tų, ir iš anų. Ko gero, vis dėlto iš palyginti su tais ir anais, liberalumo manyje nėra daug. Gerai. Matot, aš šito paklausiau klausimą dėl to, kad pastruoju metu dešiniosios Lietuvos jėgos, kas buvo tradiciškai Tėvynės sąjungos gerbėjai ir liberalų sąjūdžio gerbėjai, dabar ėmė tiesiog rietis Facebook'e ir ne tik Facebook'e, ir daug kas iš tos terpės patekė yra ir portalus, tai žinomas pavardės, žmonės, kurie dar prieš metus bičiuliavosi, šiandien yra užsiblokavę vieni kitus. Kaip jūs tą pakomentuotumėt? Normaliai, žiūrint, su kuo ten tos diskusijos, tarp ko ir ko vyko, jeigu jos vyko tarp partnerių, kaip mes juos įsivaizduojame, tarp konservatorių ir liberalų, tai, na, sakyčiau, tai visai natūralus procesas. Sunku pasakyti, kodėl Lietuvoje, kaip savaime suprantamas dalykas, įsivaizduojama, kad tarp liberalų ir konservatorių yra natūrali draugystė, o štai visa kita jau būtų kažkas nenatūralaus, vaivorykštė ir panašiai. Tai sakyčiau, kad liberalai yra niekiek ne mažesni konservatorių oponentai didelėse vakarų šalyse, senosiose demokratijose, nei kokie nors socialdemokratai, kurie dažnai kai kuriais klausimais gali ir geriau sutarti arba su liberalais, arba su konservatoriais. Lietuvoje taip susiklostė greičiausiai dėl to, kad Lietuvos kairė vis dar yra Brazauskinio tvaiko ir turi gana menką intelektinį potencialą lyginant su dešinę. Tai palinkėkim kairiai tiesiog suaugti ir tapti gerai vakarietiškai kairiai. Jūs esate, tarkim, Angela Merkel su visais svertais. Ką jūs darote va čia pačią akimirką su pabėgėliais? Jūs klausote manęs kaip Angelos Merkel? Taip, jeigu jūs esate... Labai sunku įsikūnyti į... Na gerai, jūs esate Vokietijos galva, nebūtinai Merkel, nes jo šukos neprastai yra. Gerai, ką jūs darote? Čia yra žiauriai sudėtingas klausimas. Na, aš galbūt todėl ir nesu politikas, aš nenoriu atsakinėti klausimus, ką aš daryčiau, pastatytas į tokią padėtį, kada, na, niekaip negaliu prisimti atsakomybės už tas klaidas, kurios padarytos iki tol. Tai pirmiausia, reikėjo nedaryti klaidų, dėl kurių Vokietija ir visa Europos Sąjunga, Vokietijos jau dabar šiek tiek šantažuojama, atsidūrė tokioje sudėtingoje situacijoje. Atsidarė Pandoros skrynia, taip? Nereikėjo apsimesti, kad neegzistuoja toks dalykas tarptautinėje politikoje kaip interesai, kaip galios žaidimai, kaip elementariausia geopolitika ir geopolitiniai interesai. Europos Sąjunga ir jos lyderė Vokietija apsimetinėjo, kad viso to nėra ir nereikia, kad mes galim būti aukščiau viso to purvo, aukščiau visų tų dalykų. Tegu rusai žaidžia tos galios žaidimus. Bet kodėl tokie naivūs dalykai, tokios vaikiškos klaidos daroma? Čia dėl politkorektiškumo? Tai iš dalies ir dėl to liberalumo, apie kurio kiekį manyje jūs klausėte, taip jo mažai. Aš manau, kad Europos Sąjungoje jų yra daug daugiau negu manyje.
negaliu to neigti. Ir būtent tas kairysis liberalumas, politkorektiškumas yra tik vienas jo elementų. Taip, jis ir veda Europą šiuo, sakyčiau, klystkeliu. Neturėti išorinių sienų, neturėti kariuomenių, mažinti išlaidas savo gynybos biudžetams, skirti mažiau lėšų tada, kai Rusijos grėsmė tik didėja, visa tai yra suliberalėjusios Europos, sukairėjusios ir suliberalėjusios Europos pavyzdys, Europos Sąjungos pavyzdys. Vokietija yra viena ryškiausių valstybių šioje sąjungoje. Stručio galvos kišimas į smėlį. Iš esmės taip. Ir sentimentai. Mes užjauskime tiesiog žmonės, mes negalvokime, kad jie priklauso kitai civilizacijai, kitai kultūrai, mes ieškokime kažkokių kvailų istorinių paralelių, ak, juk ir lietuviai bėgo. Na, ką mes lyginam? Tai yra visiškai skirtingos istorinės, politinės ir socialinės situacijos. Nėra čia ką lyginti. Vadimai, mes būtinai prie to grįšime, aš jums prižadu, nes tai yra žiauriai įdomi tema po žinių. Paklausykime žinių dabar. Greiti pietūs. Tęsime laidą, mes kalbame su Vladimiru Laučiumi ir paskutinė tema, kurią mes čia buvom pajudinę, yra pabėgėliai. Nepaprastai įdomi tema, Europa yra, neaišku, kada paskutinį kartą buvo susidūrusi su tokiom krizėm, nebent tai buvo Čekoslovakija arba Lenkijos, kaip tas Lenkų buvo generolas su Jeruzelskio laiku. Taigi, krizė pabėgėlių. Jūs sakot, kad jūs nežinotumėt, ką daryti, ir dėl to jūs ir nesat politikas. Tada mes palėtėm priežastis, dėl ko Europa prie to priejo. Ir tada jūs karčiai kritikavot dabartinę Europos kairiojo liberalizmo pozą. Teskit. Tai pirmiausia, negaliu atsakyti klausimą, ką daryčiau dabar, ne tik todėl, kad nesu ir nenoriu būti politikas, bet ir todėl, kad būdamas politiku tikrai būčiau stengęsis, kad nebūtų privelta šitiek klaidų užsienio politikos, Europos Sąjungos politikos, dėl kurių mes dabar turime, jau seniai beje turime šitą keistą situaciją, kada nėra nei išorinių sienų, nei dėmesio saugumui, dėmesio kariuomeniai, negali nei valstybė, nei valstybių sąjunga, gyvybinga valstybių sąjunga egzistuoti be šitų dalykų. Pasaulis nuo to, kad atsirado Europos sąjunga ir staiga patikėjo visais pacifistiniais šūkiais, nuo to pasaulis netapo geresnis. Kas yra tas pats grėblys, juk 20 amžiaus pradžioje, kai baigėsi pirmas paskutinis karas, ne, buvo labai daug tokių minčių, Valdemaras Augustinas išsakė, Lietuvai kariuomenės nereikia, naivus pacifizmas, ne? Tai praeita pamoka. O dabar tas naivus pacifizmas daugelį Europos Sąjungos šalių daugelio jos politinių jėgų yra peršamas kaip doktrina, kurią privalai tikėti, jeigu tu esi geras europietis. Doras europietis. Kaip Nyčia iškėlęs tą klausimą, o kas yra geras europietis, tai šiandieninis atsakymas jį tiesiog šiurpina. Nes tai yra kaip tik tas europietis, kuris įsivaizduoja, kad galima gyventi kažkur anapus, aukščiau viso to politikos purvo, aukščiau anapus geopolitikos, aukščiau tokio gyvenimo, kuriame yra reikalingos kariuomenės, kuriame kartais reikalinga yra galios politika, galios žaidimai, prievarta. Taip dėja, pasaulis yra visada buvo toks, jis nepakito nuo to, kad atsirado štai tokia taiki ir pacifistinė, tai yra pacifistinė ir naivi Europos Sąjunga. Istorijos pabaiga yra toks netgi taip. Posakis ir doktrina netgi, ne? Yra... Taip, Europos Sąjunga gyvena toje istorijos pabaigoje, bet pasaulis tai gyvena šiek tiek kitur. Bet jeigu mes nupieštume tokį gražų vaizdą, kad Europoje nėra diktatūrų, ir Rusijagi formaliai turi konstitucinę demokratiją, bet mes žinom, kad tai yra neveikianti iš esmės. Baltarusija čia jau iš vis yra, kalbos nėra. Bet jeigu visa Europa būtų liberali demokratija su veikiančia demokratija, kur teisė rinkti ir būti renkamam veikia, gal iš tikrųjų tai būtų istorijos pabaiga? Gal iš tikrųjų nereikėtų tada kariuomenio? Jeigu visas pasaulis toks būtų. Na, galbūt tada pirmiausia sulaukime tos akimirkos, aš manau, kad to nebus niekada. Bet net ir tuo atveju atsirastų problemų, kurios, manau, sukeltų poreikį vis dėlto nepamesti iš akių jėgos politikos. Policija be abejo turėtų būti, nes visada gims visuomenėje, visuomenė visada gimdys žmonės, kurie yra linkę nusikalsti ir taip toliau. Tai čia... Bet tos visuotinės valstybės, pasaulinės valstybės, tokios kosmopolitinio pasaulio idėjos įgyvendimas, aš manau, yra iš fantazijų srities, galima to net rimtai nesvarstyti. Gerai, jeigu taip norit. Grįžkime į Lietuvą. Mes buvom nukeliavę į Berlyną, dabar Lietuvą. Aš paklausiu jūsų tiesiai išviesi, jūsų manimu, kuris Lietuvos politikas yra geriausias ir kuris yra blogiausias? Dabar.
Negaliu atsakyti šitą klausimą. Negalit ar nenorit? Negaliu, nes nepasirinkčiau dabar kriterijų, kurie leistų taip atsakyti nesumelavus, nes dabar pasakysiu, grįžęs namo pagalvosiu, ką aš čia sušnekėjau. Laiko atgal netruks. O laiko pagalvoti nėra, todėl negaliu ir atsakyti. Gerai, gerai, atsakysit šitą klausimą Facebook'e, jeigu turėsit norą. Man dabar toptelio ekspromptų klausimas geriausia politikai. Kažkas... Dabar neapsimsiu sakyti, kas inicijuoja Smetonos paminklą Lietuvoje kažkurioje vietoje ar Vilniuje ir panašiai. Aš jums tiesiai pasakysiu, kad aš esu labai prieš, nes Smetona buvo diktatorius. Ką jūs apie tai galvojate? Aš taip pat esu prieš. Šitą idėją buvo iškelta svarstant Basanavičiaus paminklo statymą vietą Vilniuje. Ir staiga iš įvairių valstybės institucijų, kiek aš pamenu, iš buvusios prezidentės patarėjos ponios Budienės pasigirdo mintis, kad reikėtų pastatyti paminklą ir Smetonai. Ne, aš nepritariu šitai minčiai, nemanau, apsaugo kad viešpatė. Smetona yra tiek nusipelnęs Lietuvos valstybingumui žmogus, kad tą reiktų daryti. Ir ne tik todėl, arba net ne tiek todėl, kad na, jo pažiūros buvo tautininkiškos, kad jis buvo toks autoritaras, sakykime, bet ir dėl to, kas įvyko 39-40 metais, kai jis kaip šalies vadovas turėjo prisimti didžiausią atsakomybę už sprendimus, kurie buvo priimami, sprendimas nesipriešinti, mano supratimu, buvo klaida. Bet jūs nematot, kad buvo naudos jau vien tame, kad jis skirtingai negu Latvijos ir Estijos prezidentai pabėgo, kaip tai bailiai beskambėtų, bet jisai liko Lietuvos prezidentu de jure, jis liko su sveiku kudašiumi. Ne, aš nemanau, kad kudašius jam irgi daro garbės, kaip tik. Žmogiškai ne, bet Lietuvos situacija teisinė buvo kitokia negu Latvijos ir Estijos, mano galva. Na, bent šioks toks pasipriešinimas, jei būtų buvęs, tai galbūt ir Lietuvos, kaip ir kitų Baltijos valstybių likimas, būtų buvęs svarstomas kitaip po antrojo pasaulinio karo, o jam baigiantis. Šiaip lengva sakyti, reikėjo pasipriešinti, nors vieną šūvį iššaut. Na, iš tikrųjų, kontekstas... tas kalbėjimas apie tai, kaip būtų buvę, jeigu tai yra nelabai... Mes labai dažnai žmonės, labai dažnai teisuoliai, kurie smerkia tuometinę Lietuvos vadovybę, kuri priėmė ultimatumą ir įsileido įglas, pamiršta du labai svarbius dalykus. Pirma, kontekstas buvo toks, kad Suomija buvo jau pralaimėjusi karą. Jinai buvo morališkai laimėjusi karą, bet mes žinom, kaip iš tikrųjų buvo. Jinai buvo priversta priimti sąlygas, išaugojo nepriklausomybė, gerai, bet situacijos buvo labai baisi. Antras dalykas, ultimatume buvo, apskritai, to metu Rusijos spaudime buvo teigiama, kad kariuomenė įvedama trumpam, kol vyks karas. Dažnai žmonės tą pamiršta ir aklai kaltina Lietuvos vadovybę, kuri tuo metu... Na, aš kiek atsimenu, šitą sąlygą buvo panaikinta besiderant su Lietuvos atstovais. Ir nepamenu, dabar gal nepasurpšys, bet kažkuris iš mūsų atstovų, kaip tik nuvykęs į Maskvą eilinį kartą derinti sąlygas, išgirdo, kad šito punkto nelieka, kad iki karo pabaigos, ta prasme, kol... Lieka viskam? O taip, šitas punktas šalinamas ir Stalinas tą pats pasakęs. Galbūt aš kažką painiu, nesu istorikas, taip tiksliai nesimčiau pasakyti dėl šito, bet kiek pamenu, taip, teko nusileidinėti vairiais klausimais Lietuvai. Kitas dalykas, prisiminkime tautininkų vyriausybės istoriko aprašytus santykius su Sovietų Rusija, flirtą su Sovietų Rusija, nenorą tos vyriausybės apie Rusiją blogai kalbėti ir praktiškai žiniasklaidos tvardymą, kad to nedarytų ir pieštų viską gražesnėmis spalvomis, nei yra iš tikrųjų. Na, buvo tas dalykas ir dabar kalbėti apie Smetoną kaip apie tą didvyrį ir prilyginti jį Basanavičių, aš manau, yra labai neteisinga. Gingdyje, tikrai ne. Aš to neimplikavau, aš tik atkreipiau dėmesį, kad galbūt teisinė prasme Lietuvos situacija buvo geresnė vien dėl to, kad prezidentas, legitimus prezidentas pasitraukė. O kad jau paminėjau Suomiją, ar jūs tikite, kad kada nors Suomija ir Švedija taps NATO narimis? Na, tikėjimas toks dalykas ir staiga apie Švedijos ir Suomijos tapimą NATO. Tuo kad tai skirtingos gana šalis, kaip ten skirtingos šalis, dėl Švedijos turbūt gali pasisukti visaip, dėl Suomijos mažiau būčiau linkęs tuo tikėti, bet... Švedija gal ir taip, matytas procesas, jeigu apskritai vyks, gali užtrukti. Neaišku, kas per tą laiką atsitiks, kokia bus Rusija, kokia bus tarptautinė situacija. Todėl prognozuoti labai sunku. Dabar įvykiai seka įvykius, mes kas pusmetį matome vis... Banga gena banga ir bokšto akmuo, taip. Tai čia dėl Švedijos nesimčiau prognozuoti. Gerai, o mes jau girdėjom, kad jūs ne politikas ir nesimtumėt svertų, bet pafantazuokim, jūs dabar esat Baltųjų rūmų šeimininkas. Ką jūs darot Ukrainos
kryptimi. Ką jūs apskritai manote apie Ukrainos situaciją, jūsų prognozes? Mano vis gerėja situacija, aš jau iš Berlyno persikėliau į Baltuosius rūmus Vašingtone ir jau lemiu pasaulio likimą. Ir turit brandolinę knopkę, nepamirškit. Na, didžiulė problema yra ta, kad Putino veiksmai, pradedant Gruziją ir tęsiant tai ir toliau veikiant taip, kaip jis veikia šiandien, vyksta vakarų lyderystės nusilpimo fone, nes tos lyderystės trūksta, žinoma, Europai, tai akivaizdu, bet jos pastaruoju metu trūko ir jungtinėms valstijoms, nes Obamos užsienio politika aršiai kritikuojama jo oponentų pačiose valstijose. Na, žinoma, galima jiems priskirti kažkokius ideologinius motyvus, kad štai jie oponuoja jam iš dešinės, kaip demokratui, liberaliam demokratui, ir todėl ta kritika tokia arši, bet iš tikrųjų, na, pamėginkim objektyviai pažvelgti, kiek jungtinės valstijos sugebėjo laimėti užsienio politikos karų, kovų kažkokių, tiesiog pasiekti kažkokių gerų rezultatų užsienio politikoje per Obamos prezidentavimo kadencijas, na, turbūt labai sunku būtų rasti, o štai nesėkmių, na, praktiškai viena po kitos. Bet tai nėra, ar tai nėra palikimas prieš tai buvusio prezidento, kurį reikia srėpti, sakant? Koks tas palikimas? Šiaip ar taip, Krymo aneksija įvyko tada, kai Amerikos galingiausios pasaulio valstybės prezidentu buvo Obama. Rytų Ukrainos okupacija taip pat įvyko prezidentu esant Obamai. Chaosas Šiaurės Afrikoje ir artimuosiuose rytuose išaugo kaip tik Obamai prezidentaujant. Tai aš nesakau, kad jo pirmtako politika visais atžvilgiais buvo gerai ir teisinga jokiais būdais, bet būtent Obamos prezidentavimas išryškino Amerikos nesugebėjimą būti gerais sąjungininkais, gerais draugais tiems, kas tradiciškai buvo draugai ir sąjungininkai, ir jos nesugebėjimą būti tvirtais priešininkais tiems, kas tradiciškai buvo ne tik Amerikos, bet ir viso vakarų pasaulio priešai. Gerai, mes padarysim dabar paskutinę pertrauką mūsų laidoje ir po to mes pereisim prie Facebook'o liaudės klausimų jums. Greiti pietūs. Grįžtame prie laidos ir dabar trumpais klausimais atsakymais mes patenkinsime Facebook'o interesantų įgydžius. Gal ir nepatenkinsim. Daniel Lupšitz klausė jūsų, kaip reaguojate į kritiką ir ar dažnai atsakote kairiesiams kritikuojantiems, aš suprasdamas, kad ginčas beprasmis, paliekate kaip yra? Facebook'e? Taip. Retai. Tai, retai. Kiek aš supratau, kiek aš supratau. Palyginti retai įsiveliu į diskusijas Facebook'e ir jeigu pasitaiko diskutuoti, tai dažniau vyksta ten toje viešoje erdvėje, kur žmonės labiau atsako už savo žodžius ir labiau arba patys stengiasi, arba yra priversti argumentuoti ir formuluoti savo poziciją. Gerai, Alvydas Prodegys klausia, ar artimoje aplinkoje, pavyzdžiui, tarp giminių turite vatnikų, kaip su jais bendravote? Ne, neturiu artimoje aplinkoje vatnikų, todėl ir netenka bendrauti. Milda Matulaitytė Veldhausen klausia, ar yra šansų, kad nors papildysite konservatorių gretas, kad taip sakant, dar grįšite? Na, šansų labai mažai. Mažai, gerai. Romas Sadauskas, gerai mums pažįstamas Romas Sadauskas, gal Vladimiras galėtų papasakoti apie savo aistrą vištoms, kaip tas susižavėjimas atsirado ir artimieji tai toleruoja, apie ką jis kalba. Čia kažkoks jūsų tarpusavio jokelis. Ne? Galbūt aš atskleisiu tai kada nors vėliau, bet kol kas dar ne. Gerai, gerai. Egidijus Nasevičius klausė, kas namie duoda garo? Mes, čia reikia įvesti kontekstą klausytoje. Jūs labai dažnai nufilmuojate tos laidos fragmentą iš televizoriaus telefonu, įdedat į... Ne, nesakykim, kad labai dažnai esu porą kartų nufilmavęs, beje ir jūs esate nufilmavęs. Tai mūsų tai abiejų, galima, aš tai chuliganas. O ta laida ne chuliganų laida, tai mūsų abiejų, kaip sakyt, potraukis tai laida yra akivaizdus ir neapsimeskime, kad čia aš vienas toks esu jos fanas. Gerai, dabar pakalbėkim rimtai. Jūs esat LRT portalo vadovas. Jūs susijęs esat su visuomeniniu transliuotoju absoliučiai tiesiogiai. Ir kalbant apie duokim garo laidą, ar jums netrodo, kad tai kada apskritai LRT visuomeninis transliuotojas atsisakys žemiausių žmogaus instinktų tenkinimo? Aš kalbu apie tas siaubingas, barbariškas, nieko neugdančias oportunistinės laidas, kaip duokim garo arba pageidavimų koncertas. Nes tai yra ne kas kita, kaip tiesiog karčiaminės kultūros kabako girtavimo kultūros puoselėjimas. Na, jeigu toks poreikis yra, o laidos populiarumas liudija, kad visuomenė jos nori,
Tai iš tikrųjų taip vienareikšmė atsakyti, kad... Bet čia visuomenės transliuotojas, aš pertrauksiu, čia visuomenės transliuotojas, jis turi ugdyti. Tai visuomenė štai ir nori, ir jaučiasi ugdoma, kai mato šią laidą, tai ir ką dabar mes galime padaryti. Bet visuomenė reikia šviesti, juk tai objektyvi tiesa, kad vien tos laidos yra maišės. Ne, televizijos, aš manau, kad televizijos prigimtis neleidžia tikėtis, kad ji bus vien švietimo priemonė. Galbūt šiek tiek ir gali būti tokia, bet yra... televizija atsirado ir visa jos raida liūdė, kad tai yra pirmiausia pramoga. Televizija yra pramoginis dalykas, pramoginės kultūros dalykas. Bet aš jūs pertrauksiu gal, bet pavyzdžiui, Gustavo enciklopedija yra tiesiog puiki laida, kuri yra ir pramoginė, ir ugdanti. Ir mano giliausiai įsitikinimų visas visuomenės transliuotojas, tiek audio formatas, tai radijas, tiek televizija, turi būti tokia. Na, o kiek visuomenė, kokį procentą visuomenė sudaro žmonės, kurie nori intelektualesnių laidų, kurie nori, kad būtų daugiau politikos analizės. Tačiau visuomenės transliuotojas, jūs nepaėdė, kad su komerciniais kanalais. Bet visuomenė tai nesusideda vien iš tų 5 ar 8%. Yra ir žmonių, kurie, na, kitaip įsivaizduoja, kas yra kultūra, kas yra ugdymas. Mes taip gražiai sutarėm ir dabar jūs pradėt priešginiaut man. Mes tik susipykom laidos pabaigą. Ką dabar duokim garo. Štai ir duodam garo. Na gerai, mano pozicija labai paprasta, yra komerciniai kanalai, kurie gali daryti, ką nori, kas leidžiama įstatymu, tai yra pataikauti skoniui, netgi labai oportunistiškai ir negarbingai, bet visuomeninis transliuotojas neturi to teisės daryti, kaip kad vaikų ugdymas mokykloje arba darželėje. Tu turi ugdyti vaiką, o nerodyti jam tai, kas jam patinka. Tu turi suderinti tą ir tą, kitaip sakant. Na, aš matau šiek tiek kitaip. Manau, kad komerciniai kanalai tik pataikauja masiniam skoniui, ir jeigu mes pasižiūrėsime didžiųjų komercinių televizijų prime time, tai matysime, kas yra rodoma, apie jokių ugdymo kalbos nėra. Išskyrus o visuomeninis transliuotojas turėtų derinti vieną ir kitą, nes būti vien kažkokiu elitiniu televizijos kanalu skirtu tik 5 ar 8% visuomenės, aš manau, būtų, na, ir politiškai neteisinga, ir komunikacijos požiūriu, tai būtų, na, sąmoningas apsiribojimas labai nedidelė visuomenės dalimi, kaip tik ta, kurie galbūt to švietimo ugdymo mažiau reikia. Gerai. Julius Černiauskas klausė iš Facebook'o, gal gali mane atblokuoti? Jūs užblokavot mano draugą? Ar gražu? Gerai, aš turėsiu galvoje pasistengsiu tai padaryti. Bartas Koleris klausė, ar žiūrėjot krepšinį Lietuvą Italiją? Jei taip, kas privertė? Ne, nežiūrėjau, bet mačiau, brauzindamas planšetę, koks yra rezultatas. Iš tikrųjų, aš nuo vaikystės, paauglystės labiau domiuosi futbolu nei krepšiniu. Krepšinis kažkaip neužgavo tos jautriosios stygos, taip nepramušo. O futbolu domiuosi, bet labai sunku ir iš tikrųjų domėtis ir sirgti už Lietuvos rinktinę, bet stengiuosi iš visų jėgų. Nu, iš Dimšą klausė, ar turite kokių patarimų būsimiem politologam? Keistas klausimas, kodėl jūs bet jūs pats politologas, tai pirmin. Bet patarimų, na, žiūrint, kokiais klausimais, politologai irgi žmonės. Tai... Daugiam garo klausimą. Aš išplėsiu šitą klausimą, man toptelio, žiūrėkit, tarptautinių santykių ir politikos mokslo institutas, kurį jūs pats esat baigęs. Taip, taip. Jis iškepa daug pakankamai jaunų žmonių, kurie po to daro, ką jie po to daro. Daro protingus veidus ir rašo savo liberalius ar konservatyvius ar socialdemokratiškus pastebėjimus į Facebooką. Kas iš to? Na ir aš tik klausiu. Užsiima įvairią veiklą ir valstybės tarnyboje darbuojasi. Patarėjais? Ir kūrybinė veikla ir patarėjais, nežinau, padėjais, šiaip tarnautojais. Daug kas matyt, aš įsivaizduoju, ypač praėjusį dešimtmetį stengiasi arba patekdavo į diplomatinę sferą, į užsienio reikalų ministeriją, kur taip pat yra neblogos perspektyvos daryti karjerą, gal jos prastėjančios yra, nes vis daugiau tokių norinčių. Bet ir dalis užsiema mokslinė veikla, dalis ateina į žurnalistiką ir beje labai neblogų tarptautinių santykių instituto auklėtinių yra atėjusių į žiniasklaidą ir sugebėjusių labai būti labai neblogų žurnalistais. Ir duoti garo. Duoti garo mes nesutarim šitą klausimą. Gerai. Vladimiras Laučius buvo šiandien mūsų laidoje, mes labai dėkingi jums, kad jūs atėjote ir linkim jums geros kloties, dar ilgos bobų vasaros, kad jinai truktų iki pat kalėdų. Jau per karštą. Gerai, iki visiems, ačiū, sėkmės. Čia žinių radijas. Likite su mumis.